Šiandien žiniuose. Mažėjant naujų užsikrėtimų, analitikai fiksuoja penktos pandemijos bangos pabaigą. Tik kažkodėl apie tai nei Arūnas Dulkys, nei jo ministerija, nei CIPT. Vyriausybės numatytos priemonės nevelnio nepadės suvaldyti infliacijos, pareiškė valstybės kontrolierius. Kaunas iki ausų murkdosi korupcijos liūne. Dėl kišininkavimo teismo verdikto jau sulaukė buvęs Kauno švaros vadovas. Rusijos ambasada ir išvarius iš Vilniaus ambasadorių liks ambasada. Tik kai po langais stivuliuoja kraujo jūros, reziduoti joje vis nemaloniau. Teismas atmetė Belaruskalį skundą ginčia su vyriausybe. Darbo inspekcija įmasi neplaninių patikrinimų sveikatos įstaigose. Taip tikisi išgyvendinti iš jų mobingą ir psichologinį smurtą, kuris jau bado akis. Per pandemiją laimingų vaikų Vilniuje sumažėjo net penktadaliu. Ir žaislų muziejus tęs veiklą senosiose patalpose sostinės senamiestyje. Mažėjant naujų užsikrėtimų, statistikos departamento analitikai fiksuoja penktosios pandemijos bangos pabaigą. Apie tai skelbiama valstybės duomenų analitikos Facebook paskyroje, tiek pirminių, tiek pakartotinių, antrinių bei tretinių užsikrėtimų skaičius sparčiai krenta. Bendras užsikrėtimų skaičius jau atsidūrė ten, kur buvo beprasidedant penktajai bangai gruodžio pabaigoje, teigiama įraše. Analitikų teigimu šis mažėjimas bus matomas iki išnykimo arba specifinės imuninės atminties nuslopimo arba naujos viruso atmainos, tuo pačiu teigiama, kad ateities pandemijos yra absoliučiai neišvengiamos, o jūsų keliai virusai gali būti tiek mažiau, tiek labiau pavojingi žmogaus gyvybei nei SARS-CoV-2. Nurodoma komentare, 14 dienų naujų pirminių susirgimų koronavirusų skaičių 100 tūkstančių gyventojų dabar siekia 1107 atvejų. Šis rodiklis nuosekliai mažėja nuo vasario pradžios. Klausimas sveikatos apsaugos ministrui Arūnui Dulkiui. Ką veikia ministras, jo komanda ir visas didelis ministerijos aparatas, jeigu tokias svarbias naujienas kaip faktinė pandemijos pabaiga, visuomenė gali sužinoti nebent tik naršydama socialiniuose tinkluose. Dalis vyriausybės pasiūlytų antiinfliacinių priemonių ne tik nepadės suvaldyti infliacijos, bet gali tik dar labiau ją skatinti. Po susitikimo su prezidentu pareiškė valstybės kontrolierius Mindaugas Macijauskas. Jo teigimu, tarp kainų augimą skatinančių priemonių yra šildymo kompensacijos gyventojams. Pasak kontrolieriaus, vyriausybės plane daugelio atvejų numatytos tik didėjančios išlaidos, kurios nėra padengtos struktūrinėmis pajamomis, dėl to auks ir biudžeto deficitas ir infliacija. Visuomenė spaudžiama ko nors imtis, kad gyventojams bent kiek amortizuotų energetikos, maisto ir kitų kainų augimą, vyriausybė praėjusią savaitę pasiūlė didinti neapmokestinamųjų pajamų dydį. Senatvės pensijas, šalpos išmokas, vaiko pinigus, plėsti šildymo kompensacijų gavėjų ratą. Visoms šioms priemonėms, įskaitant dujų ir elektros kainų augimo amortizavimą, gyventojams numatyta daugiau kaip 1 milijardas eurų valstybės biudžeto lėšų. Turbūt Kauną jau greit bus galima vadinti kyšininkų sostinę, nes panašu, kad korupcija šio miesto administracijoje ir savivaldybės įmonėse išsišaknijusi taip giliai ir plačiai, kad pareigūnai vos spėja gaudyti kyšininkavimo liūne besikapanojančius aukšto rango veikėjus. Kol su įkalčiais demaskuojami nauji, kiti jau sulaukė ir teismo verdiktų. Kauno apygardos teismas pripažino kaltu buvusi savivaldybės bendrovės Kauno švara direktorių Dalių Tumyną, jam skirta beveik 30 tūkstančių eurų bauda. Nuteistas ir Tumyną papirkti bandęs bendrovės galuotas vadovas Algimantas Tareilis, bei pati bendrovė. Tareiliui skirta 18,5 tūkstančių įmoniai 94 tūkstančių eurų bauda. Nustatyta, kad buvęs Kauno švaros vadovas sudarė palankesnės sąlygas galuotojui dalyvauti ir laimėti jo vadovaujamos savivaldybės įmonės paskelbtuose viešuosiuose pirkimuose traktoriams, jų komplektuojančiams detalėms, įrangai, techniniam aptarnavimui įsigyti. Už tai buvęs vadovas gavo 7,5 tūkstančio vertės kyšį, kuris sudaro nuolaidą nuo perkamo traktoriaus vertės. Nors kaltinami ir neprisipažino, jų kaltė įrodyta liudytojų, specialistas parodymais, kriminalinės žvalgybos surinktais duomenimis ir kita medžiaga. Belangin kyšininkai nepateko tik dėl to, kad skirdamas jiems bausmės teismas atsižvelgė tai, jog jie neteisti, charakterizuojami teigiamai, dirba turi šeimas. Nuosprendis dar gali būti skundžiamas. Rusijos ambasada išlaikys esamą pavadinimą ir pažeminus diplomatinį atstovavimą tarp šalių, praneša Užsienio reikalų ministerija. Reaguodama į žudynes Kyjivo priemiestyje Bučoje, Lietuva šį pirmadienį nutarė pažeminti diplomatinį atstovavimą tarp Lietuvos ir Rusijos bei nurodė šio šalies ambasadoriui išvykti iš Lietuvos.
Taip pat priimtas sprendimas uždaryti Rusijos konsulatą Klaipėdoje. Po šio sprendimo Rusijos ambasados Lietuvoje pavadinimas lieka koks buvo, o Rusijos ambasadorius Aleksejus Isakovas turi išvykti per 7 dienas nuo notos įteikimo. Generalinis konsulatas Klaipėdoje turi būti uždarytas per 15 dienų nuo notos įteikimo, per tiek pat laiko darbuotojai turi palikti Lietuvos teritoriją. Lietuva taip pat iš Maskvos atšaukė savo ambasadorių Eitvydą Bajarūną. Nuo šiol santykiai su Rusija bus palaikomi žemesnio lygio diplomatų reikalų patikėtinių lygių. Vis tik net ir Vilniuje likusiems Rusijos atstovams ambasadoje šiomis dienomis nejauku. Pro langus jie mato tvenkinį, kuris atrodo kaip tikro kraujo ežeras. Plaukdama kraujo spalva nudažytame tvenkinyje vakar solidarumą Ukrainai pareiškė olimpinė čempionė Rūta Meilutytė. O šiandien vyko baltai apsirengusių moterų plaukimas. Protesto iniciatoriai sako, kad renginys skirtas skatinti europiečius ir pasaulį, nepanirti į nejautrą ir abejingumą, nebelaikyti pinigų svarbesniais už žmonių gyvybės, spausti politikus imtis aktyvesnių veiksmų ir dar griežtesnių sankcijų gelbstint Ukrainą nuo ją užpuolusio agresoriaus Rusijos. Originalaus performanso sumanytojų teigimu kraujo tvenkinys liudija Rusijos atsakomybę už karo nusikaltimus Ukrainoje ir nepaliaujamas žmonijos pastangas išplaukti iš ją ištikusių negandų. Teismas atmetė Belaruskalij skundą ginče su vyriausybe ir paskelbė, kad vienos didžiausių Baltarusijos trąšų gamintojų ir Lietuvos geležinkelių sutartis dėl milijonų tonų trąšų gabenimo per Lietuvą kėlė grėsmę nacionaliniam saugumui. Į Jungtinių Amerikos valstijų ir Europos Sąjungos sankcijų sąrašus įtraukta Belaruskalij sausį teismui apskundė vyriausybės sprendimą, pagal kurį Lietuvos geležinkeliams buvo nurodyta nuo vasario 1-osios nutraukti ilgalaikę sutartį su Belaruskalij dėl jos trąšų tranzito per Lietuvą. Iš esmės įmonė net neginčijo nustatytų jos ryšių su Baltarusijos nedemokratiniu režimu. Šias išvadas pagrindė ir suinteresuotų institucijų pateikta informacija, taip pat kiti bylos rašytiniai duomenys. Vien šio pagrindu teisinio reguliavimo prasme pakaktų sandorį pripažinti netitinkančių nacionalinių saugumo interesų, rašoma teismo pranešime. Pavaldinius engti įpratusiems ligoninių karaliukams ir karalienėms ateina sunkesnės dienos. Valstybinė darbo inspekcija planuoja neplaninius patikrinimus sveikatos priežiūros įstaigose, psichologinio smurto darbe prevencijai užtikrinti. Pasak institucijos, patikrinimai vyks nuo balandžio iki rugsėjo. Nusitaikyta į gydymo įstaigas, nes kaip tik iš ten gaunama daugiausia skundų, pranešimų ir paklausimų dėl darbe patiriamo psichologinio smurto, prasto mikroklimato ir nuolat vyrančios įtampos, skundžiasi ir švietimo bei socialinių paslaugų darbuotojai. Tad po ligoninių greičiausiai ateis eilė patikrinimams ir šiose įstaigose. Per pandemiją net penktadaliu Vilniuje sumažėjo laimingų vaikų, skelbia Vilniaus savivaldybės užsakymų tyrimą atlikęs visuomenės sveikatos biuras Vilnius sveikiau. Dar visai neseniai 2016-aisiais laimingų vaikų sostinėje buvo 85%, o dabar tik 66%. Higienistai sako, kad suprastėjusius rodiklius lėmė nežinomybė pandemijos pradžioje, nes nebuvo patenkinti esminiai vaikų poreikiai, tokie kaip saugumas, svarbumo jausmas. Bet labiausiai vaikus esą paveikė karantinas, todėl dabar ypač svarbu užtikrinti, jog po pandeminėme pasaulyje jie kuo greičiau grįžtų į įprastą gyvenimą, pagerėtų socializacijos įgūdžiai, sustiprėtų ryšiai su bendraamžiais. Pastebėta, kad laimingų vaikų ypač mažėja vyresnėse klasėse, penktokai jaučiasi laimingesni nei devintokai. Kuo vyresnis vaikas, tuo laimės rodikliai prastesni, bet to išsiaiškinta, kad nors dabar padaugėjo vaikų, aktyviai leidžiančių laisvalaikį, tačiau nepakankamai, tik kas trečias mokinys Vilniuje fiziškai aktyvus. Tokios pat ir pasaulinės tendencijos įvairūs tyrimai rodo, kad ES gyventojai tampa vis pasyvesni, pasaulio sveikatos organizacijos duomenimis rekomenduojamo fizinio aktyvumo pasaulyje nepasiekia net 80% vaikų ir paauglių. Per pandemiją 1,5 milijardo vaikų pateko į socialinę izoliaciją ir nuotolinį mokymąsi. Lietuva uždarydama vaikus namuose, galima sakyti, pranoko visus. Pas mus mokyklos buvo uždarytos net beveik 40 savaičių. Tai aš pavadinčiau tragediją. Vis dėlto drįščiau šiai dienai teikti, kad tokio ilgio izoliacijos nereikėjo, nes vyriausybės slenkščius mynė verslo atstovai, pramonės atstovai ir jūs turbūt puikiai pamenat, kad
Gaila, bet mokyklos buvo atidarytos pačios paskutinės. O turėtų būti atvirkščiai. Mokyklos turėjo būti uždarytos pačios paskutinės, o atidarytos pačios pirmadienės. Na, žinot, mokyklos nesuneša pinigų į valstybės biudžetą. Jos prašo finansavimą. Todėl sunkiau išgirsti vyriausybėje. Aš taip galvoju. Ir dar yra viena auksinė taisyklė, kuri galioja greičiausiai visame pasaulyje, tame tarp ir pas mus, kad ten, kur susiduria vaikų ir saugusių interesai, vaikai visada nukenčia. Profesoriaus Rimanto Kėvalo teigimu, pandeminiai vaikų kartai kils didesnių problemų negu tik laimės pojūtis. Per pandemiją uždarydami vaikus namuose, padarėme jiems tokią žalą, kurios neigiami padariniai iki galo paaiškės tik ateityje. Tai yra labai didžiulės ekonominės žalos valstybėms, kurios ilgai išlaikė nuotolinį mokymąsi. Tai yra įrodyta vėlgi amerikiečiai. Pagal jų nuotolinio mokymasi iki 0-3 metų neteko išsilavinimo. Ką tai reiškia? Tai reiškia, ateis mažesnio išsilavinimo žmonės, apribotos galimybės stoti į universitetus, prastesnė darbo jėga, paskaičiavo tikimybę priklausomybių nuo narkotikų, alkoholio. Tai yra rimti dalykai. Na, pas mus kažkaip, čia vaikai žino. Žaislų muziejus veiklą tęs senosiose patalpose Vilniaus senamestyje. Jos teigėjai laimėjo savivaldybės skelbtą patalpų įveiklinimo konkursą. Iš viso paraiškas dėl veiklos patalpose sostinės senamiesčio širdyje pateikė du dalyviai, o dabartinį Žaislų muziejų laimėtojų pripažino nepriklausomi ekspertai. Analogų pasaulyje neturintis unikalus muziejus žada įgyvendinti savo viziją Vilniaus miestui ir Lietuvai sukurti naujosios muzeologijos principais paremta kultūros paveldo sklaidai skirta ir į šeimas orientuota edukacinė erdvė. Šalyje nėra kitos žaislų ir žaidimų istorijai skirtos bei visuomenė orientuotos įstaigos, todėl tokio muziejaus idėja yra itin aktuali šeimoms ir mokslo metų laikotarpiu ir savaitgaliais bei per atostogas į Lietuvą atvykstančioms užsieniečių šeimoms, o šiuo metu ukrainiečiams. Muziejus patalpose veikia jau dešimtmetį, tačiau pasikeitus teisės aktams, savivaldybės teigimu nebebuvo galimybės su juo tiesiog pratesti nuomos sutartį ir teko skelbti naują konkursą. Žaislų muziejų nuo atidarymo jau aplankė apie 145 tūkstančiai vilniečių ir miesto svečių. Čia surinkta daugiau kaip 7 tūkstančiai edukacijų ir renginių vaikams bei šeimoms, daugybė parodų, ekspozicijų, konferencijų, nemokamų ekskursijų. Savivaldybės tarybos patvirtintose konkurso sąlygose buvo numatyta 230 kvadratinių metrų patalpas priešais Vilniaus arkikatedrą išnuomoti 10 metų už maždaug 69 eurus per mėnesį. Žaislų muziejus planuoja investuoti lėšų į patalpų atnaujinimą, pastato vėdinimo sistemą, taip pat bus papildytos ir seniausių Lietuvos žaislų bei 20-ojo amžiaus prisiminimų ekspozicijos. Balandžio 8-ąją numatomi krituliai, dieną trumpi, vyraus lietus. Naktį vietomis galime sulaukti perkūnijos. Vėjas pietryčių pietų pereinantis į pietvakarių 9-14, naktį vietomis, o dieną daug kur gūsiai 15-20, vietomis iki 22 metrų per sekundę. Oro temperatūra ateinančią naktį 2-7, rytoj dieną 5-10 laipsnių šilumos.